Tai štai tiek klausimų. Aurelija, jei vyras renkasi tarp kelių moterų, tai yra normalu? Vyras visada renkasi. Vyras visada renkasi. O ką jisai renkasi? Jisai renkasi dėmesį. Moterys rodo kaukes, o vyras renkasi širdį. Tai vėlgi nėra tiesiogiai, nes vyras taip pat labai dažnai nesusivokia, ką jisai renkasi. Tačiau visą laiką širdis renkasi širdį. Jeigu vyras renkasi tik tai kaukę taip pat, nu, jisai pramauna, bet jis intuityviai, giliai viduje moteryje ieško nuolankumo, tai yra dėmesio. Nuolat dėmesio. Todėl moteris turi palaikyti vyrą ir jis renkasi tą, kuri tuo momentu labiausiai jį palaiko. Jeigu nori susirasti vyrą, pirmiausiai palaikyk jo siekius, palaikyk jo idėjas, palaikyk tą kryptį, kur jisai eina. Pradžioje. Toliau tu tą kryptį galėsi koreguoti. Garantuotai. Jeigu būsi gudri, jeigu būsi nuolanki ir per nuolankumą, per švelnumą, tu viską gali padaryti su vyru, skirdama jam dėmesį ir palaikymą. Tačiau jeigu tu pradėsi laužyti vyrą, tai sulaužysi šeimą ir sulaužysi savo likimą. Nes tada dings aprūpinimas, dings dvasinė aprūpinimas, pirmiausiai dvasinė energija. Materialinė energija, pinigai, resursai yra antrinis dalykas ir jie eina paskui dvasinę energiją. Todėl vyre reikia palaikyti jo idėjas, vyre palaikyti reikia jo entuziazmą, į kurį jisai eina. Tai nebūtinai visą laiką religija, dievas ar dar kažkas. Tai yra kažkokia tai idėja, kryptis, naujo verslo kryptis, galbūt kažkokių naujų sutarčių, santykių, dar kažkas. Tai visa tai moteris turi pritar, palaikyti, nuolat sakyti, tu sugebėsi, tu stiprus, tu gali, aš žinau, aš tavim pasitikiu. Ir tada po truputėlį tu gali įnešinėti kažkokias savo korekcijas, kryptis ir taip toliau. Kai tu nuoširdžiai, tikrai nuoširdžiai tuo domėsiesi, tada tikrai būsi labai stiprus palaikymas vyrai. Taigi moteris visada renkasi iš aplinkos, iš visų ir tada jisai žiūri į esmę pačią, į energiją, į palaikymą.